Tai buvo eilinė diena. Sukausi buityje kaip įprasta, viskas ėjusi puikiai, tik širdyje pajutau nerimą. Įprastai jie jau turėti būti namuose, o to dar nėra buvę. Pagaliau sugrįžo. Ta kartą rimtai nesusimaščiau. Gal darbia užtruko ar spūstės mieste. Kitos dienos pavakarė laukiau žmonos su ant stalo garojančia vakarėlė. Bet jos vėl nėra laiku. Ir šį kartą negrįžta dar ilgiau. O jau grįžus pasidarė dar keiščiau. Vos įėjusi pro duris, vietoj įprasto labas. Nu, labas. Džiugiai sušuko. Bonjour. Putui, kas čia vyksta? Trečią dieną labai daug mąsčiau apie tai prie kavos podelio. Žmona darosi įtartina ir man labai neramu. Bemaišant kavą, mane užpylė šaltas prakaitas. Tokio podelio mes neturėjome. Tada man tapo viskas aišku. Ji man neištikima. Ir tuomet aš apsisprendžiau. Turiu ją pasiekti. Nuvykau iki žmonos darbo anksčiau, nei įprastai pasibaigė darbo diena. Išėjusi iš pastato, į visą švytėjo ir pasuko ne namų link. Taip ir maniau. Aš nepaleidau jos iš akių ir sekiau paskui. Ir štai, mano mylimoji, eina vidun, turbūt jį ten ir susitiks. Vyriškas ir orus, vyriškas ir orus. Aha, tai kur jis? Kas? Kur jis? Nu, kur jis? Nusiramink, riešutuk. Čia Europe Direct. Aš domiuosi kelionę į Prancūziją ir ketinau padaryti tau staigmeną. Europe Direct. Visa informacija apie Europos Sąjungą.